Sveiki visi, su jumis aš Gimpulda, mes žaidžiame Minecraft Challenge'o darysime. Aš turiu sužaisti beveik visus šitos games, nes kai kurie neveikia, tai jo. Turėsiu sužaisti iki mirties po kelis kartus, tai pradėkime nuo bedvarsų, iš eilės varysim. Pradedam nuo bedvarsų. Tai turėsim sužaisti šiandien solo, 2, 3, 4 kartus, tai pradėkime nuo solo. Suoni žmonės, neblogai. Nežinau, norėčiau užimti po pirmasis vietas, bet nežinau, kaip pasiseks. Aš miriau 15 kartų. Žaidžiau 7 kartus, dabar 8. Ja. Kiek aš žinau minigimuose, kad dabar aš įsijungiau kilaurą. Ir nes čia nais labai paprastai, jakauja, aš be kilauro žaidžiu. Ja. Mums reikia tiesiog pasiimti šitą, nusipirkti truputį blokų ir reikia greitai apstatyti mūsų lovą. Naudojame spidridžą, kad apstatyti lovą. Manau, puikiai aš ją apstačiau. Nieks jos tikrai nenorės griauti. Na vat, šitą pastatau, įdedu va šitą va čia. Čia ir varna, net nežinau kur varna. Ten deimantai, mums deimantai artimiausios yra čia. Aš manau ten ir varau. Viens, du. Žmogus manęs, kad statys prie manęs. Aš tai pamačiau. O ne, aš nukritau, ką man daryt, man atrodo pakilti. Gerai, aš labai darnai darau. Bet štai mano, emu šitą, man atrodo nusiperku va šitą, nusiperku bloką ir nusiperku va šitų dalykų. Einu apstatyti lovą, tikiuosi kažką tokio pavyks čia pastatyti gerą. Įsidėsiu va šitą luitą, nes aš ją nenoriu prarasti. Tas bičas statosi prie manęs, o man visiškai vis vien. Aš bandau dastatyti kito vietos. Na, kai jis bus jau arti, mano bazės aš jau sureaguosiu, manau. Jis jau yra visai arti, todėl aš bėgu arti prie savo bazės, sidėti deimantus į vietą ir pakilti pas bičiulį, gal mes visai mūsų norai ir sutaps. Ko nori? O, tos obuliuką val. Ko to nereikia? Ot mažas. Kiek man mažai HP. Jis lenda prie manęs. Ir aš net problema ta, kad neturiu pakankamai. Kiek? 3 aukso, duokit. Ir jis bėga prie manęs. Kaip nuspėjama. O aš nusiperku kuo daugiau blokų ir dingstu iš čia. Nes kaip visi normalų žmonės, jis pradeda nuo kilo. Na, aš ir visai esu profesionalų žaidėjas. Matau žmogų, gal pas jį nusivarysiu. Atrodo, jis gali paleisti mane fireballą. Aš manau, jisai tai ir nori padaryti, bet aš būsiu stiprus. Bet ir manau, iš karto nemirsiu. Jis jau nubėgo pas save į bazę bėgant. Na, aš manau, tą patį darysiu. Kur tas bičiulis? Kažkaip tas C raidė vis dinginėja. Gerai, aš manau, tiesiog pasiemo ir... Uiii, davai! Yes, tiesiog pasiemo ir išgraunam lovą. Ir dabar mes pasijimo, kur čia švietimų greidai, to nereikia. Mes tiesiog nusiparkame daugiau blokų ir daugiau obuoliukų. Manau, tai mum kaip tik ir pravers. O dabar matome
Buvo mėlynas, kuris yra visai nice. Keturi žaidėjai liko. Aš jau esu, galima sakyti, visai normaliai žaidžiantis. Į savo bazę jau nėra, manau, tikslo grįžti, bet visi, manau, nėra tikslo taip pat grįžti. O vat pas tą bičą atvaryti tikrai yra tikslas, tai manau, tą ir padarysiu. Žiūrėk, kad iš tos pusės nepribėgtų koksai. Nes aš norėčiau Ender Pearl. Tai mes labai atsargiai kylam. Jeigu aš žaisiu taip atsargiai, aš tik vieną kilą padariau. Bet, bro, aš išgrioviau vieną lovą ir mane užskaitė. Štai, palauk, čia nemėlyna nužudė. Tikiuosi nemėlyna, nes jeigu mėlyna, man biškiai negera. Ne, nemėlyna, viskas gerai. Viskas yra idealu. Mes ateinam. Opa, kaip draugiškai. Tiesiog mes jį nužudėm. Dar truputį obuoliukų, manau, tikrai nepakenks. Ir aš šitą panaudosiu naujų blokų. Čia aš tavo tuneliu pasinaudosiu dabar iki deimantų. Dar deimantų pasirinksiu, visai nice bus to man. Štai ir man vis tiek neskaito kaip lovų. Čia dar viena lova, kurią jam nepavyko išgriauti. Ai, nepavyko. Tai aš užskaitau. Turiu. Nice, ir dar vat, žiūrėčiau, šitą, bet man to nebereikia. Ką dar? Ir dar obuoliukų, manau, galėčiau arba kokių nors šitų nusipirkti. Nežinau, aš turiu būti kaip vyras ir valyti prie tos, bet šiandien man kilo idėja. Varome mes tenais, ant to tenais, jo, manau, puikiai idėja. Nu, vat, galim taip pat pabėgti. Tikrai liko tik trys žaidėjai, tai ir vis labai mažai kam lovų iškilo. O, pas mane efekt greitas kasimas, bet aš turiu obuoliukų, tai dabar galiu pavalgyti vis dėlto. Koks gi skirtumas? Ir manau, keturis galėčiau panaudoti šarvam, deimantiniam kardui, taip pat manau, deimantinį norėčiau, tai kam tie paušinai? Supratau, ne pas tą atbėgau. Ei, ne, vis dėlto pas tą atbėgau. Arba ne, ne pas. Oh shit, budri, oh shit. Sėkmės, bičiuli, eik su dievu. Pajokavau. Nu, manau, ir tu supratai tą bairį. Mane išseivino. Aš tik nežinau kas. Ir nenoriu žinot. Kas drįso mane išseivino, bet ačiū tam žmogui, kuris mane išseivino. Jo, aš susirangdamas emeraldus bėgsime atgal. Tokie, mums trūksta truputėlį blokų. Na, bet tai nėra tokia didelė problema, manau. Jo, tuo nusipirksim geresnius itemus. Ir viskas išsispręs, tai štai, item shop. Šeši emeraldai! Už ką? Aš moku jums šešis emeraldus. Invisible potion nusipirksiu. Ir tai man daug labiau padės nei jūsų šeši emeraldai. Pas mane yra geležiniai šarvai.
Ai, dar kai ką pamiršau pasidaryt. Pasim plūtą. Dar truputį bloko. Fireballai kem kainuoja, todėl jau pirkti ir šitą, ir bloko jau. Kiek įmanoma, tiek daugiau. Bet ką man dar kilo idėja, vis dėlto 6 emeraldai, tai užtektina suma. Aš norėčiau atvaryti kažkam lovą sugriaut. Nežinau vis dėlto kam. 4. Žinot, kas Bedvarsuose yra visai nice, tai yra lėto kritimo eleksyras. Bet blogai, kad čia jis neegzistuoja. Nu, aš nežinau, ar apsimoka dabar gerti eleksyrą. Bet jo, manau, mums tenais labai norėčiau atvaryti. Ir kuo greičiau, ir tuo geriau. Žmonės, liko tik po vieną žmogų, aš manau, gal net neapsimoka statytis. Bet vis dėlto... Ne, neapsimoka gerti paušiną. Nu, ir dėl žodžio inventorių pasipildysim į tolto blokai. Turiu užtektinai jų tarštų. Sugertis vadinasi. Kai prisertinsim arčiau, aš išgersiu paušiną. Kažkur va taip. Na vat, kažkaip norėčiau dar kelius blokus išgriaut. Kodėl aptemo vaizdas? Aš tiesiog padarau op. Op, viskas. Tik aš dar pasislėpdamas obuliuką suvalgysim. Ir mes jau liko tik... Aš tik nežinau, kurios aš esu spalvos. Bet mes turime dar grinai kelias sekundės to nematomumą. Supirksiu vieną šitą fireballą ir tiesiog daugybę vaštų. Tuo tu moki 2 emeraldus už kažkokį... Palaukit, mes dar turim... Oi, šito negalima prarasti. Team upgrade'ai gal kažką už 4 deimantus. Neblogas upgrade'as ir dar turiu vieną, tai gal kažką už vieną. Speed, aišku, jump 5. Jump 5, aš matau mūsų klientą. Jis yra likus paprastai šarvais ir mes turėtume labai lengvai įveikti. Čia mano taip mintis, aš taip galvoju. Kiek mes turime štumas. Oh shit. Aš manau, iš karto gal ir neapsimoko gerti tų paušių. Gerai, aš vis dėlto išgersiu tą jump 5 paušiną. Ir nematomą modą paušiną išgersim. Reikėjo būtinai šitą nuspirti. Oh shit. Nu, ačiū už tuos, oh shit, taip nepatogu. Ir dar tas bėga nuo manęs, man... Nematomumas už 14 sekundės. Oh shit! Kaip? Kaip jis suprato, kad aš ten einu? Man dar nematomumas ėjo. Bet toks skirtumas. Mes suprantantys žmonės, šitas video turbūt labai ilgai truks. Bet vis dėlto tam ir yra serijos, todėl sužaisime mes po 2. Kitam serijoje Bedvarsai bus antra dalis ir taip mes... Oh, shit. Nu, daug serijų, daug video. Tuoj pasieksim 200 video. Jo, žinokit, taip stengiuos kelti kiekvieną dieną video. O prenumeratorių net 100 nėra. Tai nesunko, man malonu. Tikiuosi, aš turėsiu komandą, plaukai čia komandą. O, ką pavyks, jop, aš esu šitoj mėlynoj komandoje. Labas. Jei, bičiuliai, aš duosiu va šitų resursų ten. Aš taip pasimsiu, taip. Pasidaliname resursais, gerai? O, ačiū. Aš nedurnas. Jau. Opa! Eik tenais pasimku. Ačiū. O, man irgi, žinok, patinka.
Opa, mano šuo. Gerai, gal ir ne. Bet aš rūpinsiu slovą. Mūsų lipis jau statėsi. Atneš mums emeraldo bičiulį, nes reikėtų visai, žinai. Nu, va, dabar šitą norėčiau išgriauti. Va, tokiu greičiu išgriautumėt pas mūsų slovą. Nežinau, šit. Oh shit, budri, oh shit. Ačiū, kad mane palikai. Man atrodo, sužaisim. Oh shit, budri, oh shit, oh shit, budri. Ką tu čia ketinai padaryt? Ačiū, žauksiu, bet man to nereikia. Aš jau esu toksai didvyris, kad su manim jau nebereikia žaisti. Viso gero. Viso gero. O, galim kažką žaisti. Kulku. Opa. Yra. Opa. Laukia, aš esu aukštas. Ir opa. Nice. Truputį kažką pažaidėm. Truputėlį. Ai, juk dabar mes, laukiam, mes esame mėlyni, likau tik aš. Žinot, man kilo idėja, kodėl aš turiu būti kaip bailys? Juk pasakiau, padarysiu, bet varsu, vieną kartą padarysiu seriją. Sakiau, dienos padarysiu. Teik čia, zeniau. Žiūrėk, ėsk šūdą. Viso gero. Ir ką tu man padarysi? Ėsk šūdą, vat. Na, iš karto jau pagalvoju, kad turiu daug blokų. Bitch, galėtum blokų padėti, man biškį trūksta. Ne, nu gerai. Tai čia, baily, tu nelabasis. Ai, jūs vokiai padarėt. Nu ir viso gero. Na, jeigu jūs tokie bailiai, su paprastu nūgu negalit sutvarkyti, tai jum kažkas negerai. Oh shit, budri, oh shit. Kodėl aš tai kartuoju, aš nežinau. Tad aš palieku žymes ir man reikėtų varyti į bazę, kad aš galėčiau... Aš žiauriai stengiu žmonės taupyti bloką, aš turiu... Noriu nusipirkti du invisible potionus. Tiesiog žiauriai stengsiuosi, man eiti į tą bazę reikia ir tai tikrai gan užtruks. O aš esu likai šiandien vienas. Ai, ne vienas. Ok, nu šiandien puikiai mums sekasi. O, shit, žmonės. Aš, ai, ne, viskas gerai, viskas gerai. Tas bičas bėga nuo manęs. Tikiuosi, taip ir bus. Aš turiu tik tai du blokus. Ir tas pas mane bazė. Nu, tai gerai. Tas... Pelembo, nes čia, žinokit, nepavyks mum paimti pergalės, aš taip supratau. Žiauriai nepavyks. Na, bent kažką. Oh shit, budri, davai, aš tau atiduosiu emeraldus. Visos, kuriuos aš turiu. Tu manęs neliesi. Susitariam? Ne? Nu, tada viso gero. Gerai, greunam. Gerai, aš vis dar esu ant stogo. Aš būtų faini ten kažkaip prasipraut, bet... Jo, kaip jūs matot, aš taip pabandysiu padaryti. Tikiuosi, jie. Jie palieka savo bazę. Šaunuolis, šaunuolis. Prašau, bėg į savo bazę, į mano bazę, bet aš nubėgsiu į jūsų bazę. Nusipirkti kelis paušianus. Oh shit, budri, oh shit. Trimum greidai, davai. Jis buvo paušianų, geriam.
jie kažkaip mane pamatė. Aš dar galiu stovėti čia 17 sekundžių. Tiesiog jie ateina pas... Jie mane pamatė, kur aš esu. Aš spėjau išleisti su šitos emeraldus, tai gan yra normaliai. O šit, jie man atrodo išgirdo, kad aš čia esu. Aš išgeriu paušiną. Okei. Šit. Oh shit. Aleluja. Aleluja. Man liko 8 sekundės ir aš nežinau, ką man daryt. Gerai, aš dar vieną gal paušiną negersiu iš karto. Nes tik aš atsistosiu iš šito. Geriam paušiną. Tikiuosi, jie be garsų žaidžia ir nežino, kad aš čia. Man liko 2 sekundės ir aš noriu pabėgti iš čia. Dingstam. 12 sekundžių. Penkias sekundės. Jūs pamatėt. Tai yra tiesiog idealu. Niekas net, man atrodo, tokio dalyko neatkartotų. Nu, nesutiktų atkartot. Bent aš tai tikrai nesutikčiau. Man reikia bloko ir aš varysiu keršyt. Aš žinau, kad tai jau tikrai gan kilvė trunka, bet aš varysiu keršyt. Man reikia tikrai steka kokių blokų nusipirkti. Op, viskas. Man jau visiškai jam visko muzis. Pjaut, zdarova! Zdarova! Jesu, snaiperis. Tai buvo visiškai durnai, ką aš padariau. Ir žinokit, tai tikrai nebuvo surežisuota. Aš jau man atrodo filmuoju kokias 2-5 minutės, bet mums dar liko 3 sužaisti. Ir aš tikėjau sužaisiu viską. O jūs atsakėte, gerai sužaisk. Gerai, jūs to nesakėt, bet tai nesvarbu. Įsirenkam komandas. O štai, German Jointus. Jep, mes esame su mėlymais. Ir vėl aš esu mėlymų komandoje. Hello. Su tim. Du. Jūs turite lygiai tą patį taip. Jie išėjo iš geimo. Jūs tyčiojatės. Jie išėjo iš geimo. Supratau. Vadinasi, čia bus solo. O solo man patinka, todėl kad aš randu lovą ir mirštu. Todėl man visiškai nerūpa. Ką darom taip? Aš mirštu. Ai, aš negaliu mirti. Bet kaip jie išėjo? Kada jobo galima nueiti? O gal ir negalima? Kam aš taip aukštai statau? Aš nežinau. Na, ir aš vienas. O čia turėtų būti, kad mes esam trysę laimėm bent kartą. Bet taip nebus. Taip nebus, žmonės. Taip nebus, budri. Taip nebus. Gerai, aš tiesiog vėl bėgu atgal. Man patiko tas žemėlapis. Ten buvo galima kažką pažaisti. Davai, mes esame ekstremalai. Tiesiog bedangčio. Taip, iškai dabar bloku nusipirksiu. Šitas kam jis reikalingas? Išmetu arba šitą. Pasiimkit. Man ir be jūsų ir... Žiūrėk, davai dar cipą pragriausiu. Kam man apsauga lovos? Ir aš pajokavau, man tiesiog reikia tos apsaugos. Nu va, bus va taip pat, tipo mane užteko blokų. Labas, Green. Kaip gyvenims? Nu, tau geras. O štai mat van blogas. Žiūrėkit, visi turi tiesiog komandoj narius. O aš vienintelis neturiu. Mano pingas yra geriausias. Tai. Kas nejuokiasi, tas juokiasi paskutinis. Tai vat, ten jie visi batlinasi. Aš tiesiog atėjau, susirinkau visus paušinus. Man tik dar vieną reikėtų. Raudo ir viskas. Aš tiesiog pasiemu ir kilu ir einu iš šiandien. Aš turiu tai, ko man užtektinai reikėjo. Aš turiu 2 invisible paušinus. Čia.
aš tiesiog susidėsiu čia, nes jie man trukdo. Štai, du invisible potionai pas mane yra. Ir man šitą reikėtų nusipirkti kokiu nors šitų va dalyku. Galiu va šitą pasidaryti. Ir pasidaryti maksimaliai, man reikėtų 6 goldo. O 6 goldo neturiu. Viskas, aš turiu 6 goldo, todėl pasidarau ir šitą maksimum. Tada dar nusiparku vieną šitą. Ir viskas, aš jį daugiau nebegrįšiu. Neigint savo bazės, kam? Na štai, turiu vieną fireballą, jei ką galėsiu vis dėlto apginti. Gal truputėlį savo bazę. Nes vienas jau mirė. Shit, budri, oh shit, aš čia ką tik vos nemiriau. Ir aš net nežinau, ką man galėčiau žiūrėti. Man gyvybės neatsigeneruoja. Žiūrėk, aš patrolinsiu žmogų. Čia buvo trolas, žmogau, tu jo nesupratai. Gerai, bičiuliai, mes, jeigu... Aš tiesiog, tas bičias net ignoruoja mane. Nu, tai kiek gerai, ignoruok mane, bičiuliam. Tipalia... Ai, į lovos išgriautos, nu, suprat. Ka, pas ką aš einu? Ai, jo, žinau. Pas ką. Pas žmonės. Ir mums reikia naiti būtent pas tą bičą. Aš manau, galėčiau išgerti paušiną, greičiau. Jop, aš išgėriau paušiną. Ane? Aš išgėriau paušiną. Ir dabar tiesiog galiu padaryti pakšt. Ir ate, bičiulė. Pas jos bazė yra, bet pas mane dar 16 sekundžių liko. Aš nežinau, ar jis atsiranda, vienas pas jos yra lova. Kurią aš aišku, mane galbūt net lovą išgriovė, bet aš nežinau, kodėl taip yra. Op, viskas. Viskas, tiesiog sudie, bitch. Tiesiog sudie, bitch, tiesiog. Oh, shit. Bet koks skirtumas, aš sugrioviu lovą. Žinot, man dar liko teksas, vienas iš tų. Ir pas mane iškart eina man keršit. Iškart eina tiesiog keršit. Gerai, aš perkuosiu tiesiog daugybę armorų, kaip man dinkti šią. Na, bet man tiesiog nerūpi. Kilinkit mano lovą. Prašom. Ačiū. Kas mums sunaikinai. Tas dar... Kaip tu drįsti? Dar statytis pas mane. Ai, tiesiog dinksti iš šią. Na, dink taip pat nėra blogai. Bet kad tu toks lopai. Zdarovas, Zeniau! Iš vieno hito. Bet koks skirtumas. Mums dar liko dar vienas kartas sužaist. Tikiuosi, manęs komanda nepaliks. 4 varm. Bet čia dar reikės laukti. Jomajo. Aš įsivaizduoju, aš pasirinksiu komandą, kad manęs tiesiog... Žiūrėkit, nieks nesirenka komandų. Renkuosiu žalę. Galėtum, kad aš sužaisčiau su kažkienuo vieną kartą ar du kartus bedvarsu. Visų, man atrodo, tikrai po šitą video nesinorės bedvarsu. Žiūrėkit, aš palkosiu savo vieną auksą, kad dinktų bet iš šiandien. Nesinorė auksą, man gerai pasimsiu. Vis dėlto norėjom. Aš turiu vieną bičią suskinu, o mes turi legalą. Atiduokit man truputį. Ačiū. Na vat. Žodžiu, mes matėme 4 žemėlapius. Auč, net ausis skaudama. Žiūrėkit, bičiulį, o šitas, kad neišeik net. Ir mes esam 4, jis įsivaizduojatys. Aš tiesiog toks profesionalus statytojas esu. Žiūrėkit, mes čia turim va taip gražiai apstatytą lovą, kad net niekas nenorės jos griauti. Grinai, argi jūs norėtumėt griauti tokią šlykštynę, net nežinai, ant kiek reiks ją griauti. Žiūrėkit, aš tikiuosi,
Nieks nepanorės išeiti, aš parašysiu va šitą žinutę. Jeigu jūs galvojate, kad čia yra reklama, tai jūs esate teisūs. Čia nu, nėra tokia stipri reklama, bet vis tiek čia yra reklama, žinau. Aš tengiuosi visur prastumti tas reklamas. Nu, žinot, bet visur vyksta grinai dabar taip sunku pro tą lovą lipti. Oba! Gerai, prašom, bosę statykit, statykit, statykit. Aš nemoku statykit. Tiek daug final kill padarė, bet, nu... Ai, matom žalias, aš žiūrėk, aš padarysiu štai. 1, 2, 3, 3, 6, 7, taip. Aš pastačiau, tada dar va čia naisiu, reikėtų pastatyti. Va tiesiog va šitaip, va. Tokį mėlę prasibėgimą, kad galėtumėm greitai grįžti savo bazės. Taip pat ir... Vat geltonas tikrai... Wow, bitch, man atrodo, tu turi problemų. Aš irgi turiu problemų. Tu profesionalas, matosi. Bitch, bitch. Respektas, respektas tam dušui. Aš biškiai subijojau. Man atrodo, čia vienintelį kartą, kai aš ką nors tokio normalaus padarysiu. Geltonas, ai ne, čia mūsų bičas, aš neskiriu jų. Ai ne, čia geltonas. Čia mėlynas ir jis čiteris. Aš taip nepaliksiu. Gerai, aš tai sakiau nepaliksiu, bet aš jų palikau. Gerai, pas mus lipys ateina šitas mėlynas. Čiūrėčiau. Einam į battle, viskas gerai, ištaškim. Deimantui, aš nežinau, aš gal tūs kitam komandos nariui, Deimantui, bet gal aš vis dėlto jos pasiliksiu. Trys emeraldai, bent nepraradau kažko tokio svarbaus, bet... Na jo, man reikėtų blokų. Truputis blokų nepakenktų. Aš nežinau, kam čia galėčiau... Tuos tris emeraldus panaudoti, ne tris emeraldus, o tu šitos. Gal niekur, aš jų nenaudosiu. Kas mano obolius pavogė? Matot, mano šitas pastatymas, atstatymas lovos visiems tiesiog padėjo nuo mėlyno. Bet prašau, gali nelysi, aš tiesiog to pasistatyti į tokį tarpą. Oh shit, budri, oh shit! Man atrodo, tas tikrai yra čiteris, bet... Bet matom, kiek žaidėjai... Va šitas yra čiteris. Šop, yra šop žmogu, palauk. Ką aš pasakiau apie raidę? Yra šop žmogus, šiame čia. Tipo, rimtai mūsų lovą sugriovė. Ok, vadinasi, viskas pagaliau. Kitą kartą priminkit, kad nežaisčiau, arba kai žaisiu keturiesi, jėkauju. Ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo iš Gameflow 2, pagaliau ir viso gero.